Noriu paklausti, iš kur jūs semėtės vertybių, moralės ir įsitikinimų savo finansiniai sėkmei kurti? Nu, klausimas įdomus. Nu, matot, kartais, taip, aš žinau, kaip žmonės supranta toksai, ne, kad aš taip iš didžiai kalbu, atsit iš niekur. Faktas, kad aš visur, bet žinokit, nu, man dėja nepasisekė surasti tokį, sakykime, nu, pilnavertį tokį žmogus. Nu, kas yra pilnavertis? Nu, nėra, aš nelaikau save, kad, pavyzdžiui, iš manęs galima visko pasisemti. Faktas, kad ne. Bet man nepasisekė taip, kad, nu, nežinau, bent 20% to, ką aš semiuosi, vat paimtų, sakys, va šitas žmogus man 20% davė gyvenime. Ne, tai yra, nu, aš geriau taip vertinu, tai yra maždaug 60% yra mano gyvenimo pamokos. Bet suprantu, aš labai aktyviai gyvenu. Aš gyvenu labai aktyviai. Tai yra, nu, aš taip gyvenu, kad tiesiog kiti žmonės netikė, kad taip galima gyventi, tiesiog galvoja, kad čia yra kažkoks feikas, ar tu ten specialiai ir taip toliau. Tas pas mano, kai vlogą žiūrėjo, nors aš nemačiau, kad ten labai aš taip aktyviai, bet tai aš tai vienoje šalyje, tai kitoje, tai tas, ten kasdieniai suvokimai, taip toliau. Nu, pažiūrėkit mano vlogą, nu, 30 dienų, nu, pažiūrėkit visas ten, po 15, po 10 minučių, nesudėtinga. Tiesiog tai yra, nu, tiesiog tai yra paprastas dienos. Čia nieko ten tokio blatno nėra. Tai maždaug apie 6%, aš manau, kad yra, nu, aš taip matau. Toliau, kas yra? Nu, manau, kad kokios knygos 5%, kokie apie 10-15% yra YouTube'as, tai yra video, kažkokios pamokos, paskaitos, kokių maždaug 30 žmonių. Kiekvienam savo gyvenime etapė, pradėjęs aš galbūt Kastanėdo, Šo, tiesiog tai kosminis kažkoks dvasingumas, ten su jom tam visom dalykais, man tiesiog mistika būdavo. Po to be abejo aš pradėjau analizuoti tas knygas, biografijas, skaityti tų žmonių, kurie yra kažką pasiekę gyvenime, bet tokie žinot, kurie nu, nuo vaikystės ir dabar jiems ten 5-6 metų ir jie viskas ok, su sveikata, su santykiais, nebūtinai, kad vedęs laimingai ir iki grabo, bet turime, kad viskas ok, vaikai bendrauja, milijardai, daro pasaulį geresnį, filantropas, remėjas, aktyvus žmogus, ten laimingas, stiprus, iš to. Ir toliau be abejo RAF sistema, rezultatas analizė veiksmas. Tai yra analizuoju savo gyvenimą, savo pasiekimus, darau, einu strategiškai, pažiūriu, koreguoju. Tai vat pas mane va taip.